Lina grįžo į treniruotes po pertraukos, kurios metu laukėsi kūdikio. Šį kartą, po visų pratimų, ji paklausė trenerio Jono. Ką vertingiausio mama gali duoti savo vaikui pirmais metais po nėštumo? Mamos pienas. Tai jau duodu. O antras vertingiausias? Atsipalaidavimas. Šitą išmokau tik su jumis besitreniruodama. Jau šis sritis irgi tvarkoj. Gal dar trečią pasakytumėt? Prisilietimai. Ypač liesti ir glostyti galvą. Dabar užtikrintai jaučiuosi. Galiu mamos pareigas pilnai atlikti. Žinau, kad sėkmingai susitvarkysiu. Anksčiau tai net nenorėjau pagalvoti apie nėštumą. Reikia pirmiausia save užauginti. Kaip aš atlikinėčiau mamos pareigas, jei negalėčiau atsipalaiduoti? Negalėčiau būti švelni net su savimi. Dar pykčiausi su savo vyru dėl niekų. O dar prastos pesimistiškos nuotaikos dėl seksualinio gyvenimo nebūties. Yra išplitęs toks melas žmonių tarpe, kad moteriai geriausia turėti vaikų tik tam tikro amžiaus jaunystėje. Aš dabar galiu drąsiai sakyti, kad tinkamiausias laikas moteriai susilaukti kūdikio yra, kai pilnai subręsta ir save užaugina. Ne visos nori bręsti ir save auginti. Dėl to jos nepatiria, kas iš tikrųjų yra moteris.